Introvertas? Puikus pardavėjas? Taip. Jūs įtikino melu, kad norėdami sublizgėti prekyboje turite būti įkyrus. Tačiau tai nėra tiesa. Neprivalote būti iškalbingi. Neprivalote naudotis niekšingomis, buldogiškomis pardavimo technikomis. Tiesą sakant, jums visai nereikia elgtis kaip ekstravertui. Visa tiesa ta, kad introvertai yra patys geriausi pardavėjai, kai apsiginkluoja planu, kuris leidžia jiems autentiškai būti savimi. Pats būdamas introvertas, Matthew Pollardas atskleidė paslaptį, kaip nuosekliai parduoti daugiau už savo ekstravertiškosius kolegas. Jo 7 žingsnių procesas introvertiškiams verslų savininkams ir pardavėjams visame pasaulyje suteikia galimybę suvokti prigimtinę savo stiprybės, parodant jiems patiems jų pranašumus. Šioje audio knygoje sužinosite, kaip nugalėti savo baimę pardavinėjant, pardavimą paversti į patikimą sistemą, apeiti prieštaravimus naudojantis istorijomis, užsitarnauti pasitikėjimą ir sukurti patikimumo įspūdį. Pasiruošti kiekvienai situacijai, mėgautis pardavimu ir dar daug ko kito. Ar būtumėte verslo savininkas, kuriam nepatinka pardavinėti, ar pardavėjas, ar bet kas, kam tiesiog reikia kitiems daryti įtaką, introverto pranašumai yra jūsų kelias į sistemingą sėkmę. Introvertai nesijaučia patogiai naudodamiesi tradicinėmis pardavimo taktikomis. Pavyzdžiui, agresyviai brukdami produktą arba atsikirsdami į klientų prieštaravimus. Knyga sutelkta ne į patį sandorį, o į pardavimo sistemą, kuri padeda introvertams pasijusti nuo širdiems, o ne dirbtiniems ir įkyriems. Ši knyga, įtaigi ir praktiška, atskleidžia, kaip išmokti natūraliai pasitikėti savimi, pasiruošti kiekvienai situacijai, pristatyti savo vertę klientams patraukliu būdu, kuris paskatintų juos pirkti, apeiti prieštaravimus, įvertinti, kada klientai yra pasiruošę pirkti, siūlyti pirkti nesiūlant, nuosekliai prisitaikyti ir tobulėti, gauti naudos iš proceso, kuris nesiremia asmeninėmis savybėmis, mėgautis pardavimu. Introverto pranašumuose pateikiamos visą kelią nuo stagnacijos iki sėkmės perėjusių introvertiškų verslininkų, pardavėjų ir verslo savininkų istorijos pademonstruoja, kaip sumušti pardavimo rodiklius, neišduodant savęs. Audioteka LT ir leidikla Liūtai, ne avis, pristato Matthew Pollardo ir Dereko Lewiso audio knygą Introverto pranašumai – kuklus parduota daugiau. Iš anglų kalbos vertė Dora Žibaitė. Įgarsino Matas Dirginčius. Judy Robinett, knygos Kaip būti galių jungtimi, How to be a power connector, autorės įžanginis žodis. Nekenčiu megzti informacijos ir ryšių tinklo. Tai nemalonu ir manipuliatyvu. Ironiška, tačiau Forbes, Fast Company, Bloomberg ir kiti įvertino mane kaip vieną iš geriausių informacinių tinklų specialisčių pasaulyje. Tačiau to, ką darau, nesuvoku kaip informacinių tinklų mezgimo. Į save žvelgiu kaip įjungti. Mėgstu supažindinti du žmonės, kuriems naudinga vienam kitą pažinoti. Kai tik su kuo nors susipažįstu, pradedu galvoti, kaip būdamas tam tikros profesijos specialistas, šis žmogus galėtų padėti kam nors, ką aš jau pažįstu. Man tai reiškia intencionaliai sujungti du žmonės, kurių pažintis padėtų jiems įgyvendinti strateginius tikslus. Jaučiu ypatingą jaudulį, kai sutinku neatrastų genijų. Dėl kažkokių priežasčių neįtikėtinai talentingi žmonės, technikai, kūrėjai, išradėjai, mąstytojai, savo talentą atpažįsta paskutiniai. Mėgaujasi padedama šiems žmonėms sukurti prezentaciją galimiems investuotojams, brandindama juos visame procese, matydama juos pasiekiant būtent tai, ko jiems reikia, ir stebėdama jų sėkmę, kai pamažu atranda stebuklingą savo pačių galę. Mėgstu padėti žmonėms save reklamuoti. Ir vėlgi ironiška, nes aš nekenčiu reklamuoti savęs. Nepaisant fakto, kad augau kaimiškame Aidahe, mažame miestelėje, kuriame gyveno vos 300 žmonių, vis tiek buvau nepaprastai drovi. Savo Napoleono dinamito tipo vidurinėje mokykloje buvau tokia introvertiška, kad iš manęs šaipėsi ir skriaudė.
niekados nebandydavau atkreipti į save dėmesio. Esu buvusi sėkmingų viešųjų ir privačių įmonių SEO specialistė, bet kai pradėjau užsimti verslu pati, tapau nenaudinga. Žinojau, kaip reklamuoti visus ir viską, išskyrus save. Kaip ir informacinių tinklų kūrimas, prekyba buvo nemalonus, manipuliatyvus reikalas, praktikuojamas naudotų automobilių pardavėjų ir vėlyvų reklaminių laidų vedėjų. Aš nepardavinėjau savęs ir to nenorėjau. Maniau, kad jei būsiu protingas, geras žmogus ir tikrai naudinga kitiems, man už tai mokės. Kaip naivu. Norėjau, kad tai būtų tiesa, bet tai buvo pasaka vaikams. Po mano knygos Kaip būti gali jungtimi, How to be a power connector, sėkmės, knyga pakliuvo į geriausių Incorporated 2014 metų dešimtuką, mane pradėjo kviesti sakyti kalbų. Srityje, kurioje mokama už kalbėjimą, buvau žalia, todėl gerokai save nuvertinau, nupiginau ir persidirbau. Kai kas nors paklausdavo mano darbų įkainio, sustingdavau, o tada paminėdavau sumą, kuri už paprastą 45 minučių kalbėjimą, mano manimu, būdavo didelė. Iš tiesų nebūdavo. Mano klientai vertino mano darbą. Jie mylėjo mane, o aš mylėjau juos. Tačiau, kad ir kiek be padėdavau, niekada netrodė, kad pinigai banko sąskaitoje atitinka mano suteiktą vertę. Vieną dieną aptikau straipsnį, kuriame buvo rašoma, kaip švelniai užbaigti sandorį. Tai buvo vienas iš geriausių straipsnių, kokį kada nors esu skaičiusi apie tai, kaip autentiškai prekiauti. Autorius – Matthew Pollardas. Perskaičiusi kitus Matthew straipsnius ir susitikusi su juo asmeniškai, pajutau, kad galiu juo pasitikėti. Tai pardavimo specialistas, kuris nebandė manęs įkalbėti, na, bet kam. Jis nenorėjo pasinaudoti žmonėmis. Nenorėjo žmonių apgauti. Jis nuoširdžiai norėjo padėti. Užsiėmė verslu taip, kaip man patiko tai daryti. Jis koncentruodavosi į savo užduotį, sujungti žmonės su tuo, ko jiems iš tikrųjų reikia. Matthew pakeitė pagrindinius mano įsitikinimus apie prekybą. Pavyzdžiui, ką aš laikiau 45 minučių kalba, turėjau suprasti esant daugybės dienų pasirengimo ar pastangų pritaikyti svarbiausias mintis šiam renginiui kalbą, bent 2 dienų kelionę ir išlaidomis, kurių patyriau išmainiusi darbą su kitais klientais į tą 2 dienų kelionę. Į šią sumą neįeina mano įžvalgų ir patirties, kuriomis pasidalijau per pačią prezentaciją vertė ir vėliau akis į akį su dalyviais vykusios diskusijos. Nieko nuostabaus, kad niekas nenorėjo mane samdyti, aš buvau pernelyg pigi. Kaip introvertė, ir ypač kaip moteris, kuri visada buvo mokama laikyti kitų gerovę aukščiau savosios, aš instinktyviai vengdavau klausimo, kokia jūsų darbų kaina? Tai buvau aš, anksčiau daugybėje įmonių ėjusi aukštas pareigas ir vis dėlto negalinti užtikrinti atsakyti į paprastą klausimą apie savo pačios verslą. Matthew pasiūlė vieną frazę, kuri pakeitė viską. Užuot laukusi, kol kas nors iškels kainą, ėmiau užkirtinėti tam kelią ir klausdavau. Kai galvojate susisiekti su manimi ir svarstėte galimybę, kad tai aš būsiu kalbėtoja per jūsų renginį, esu tikra, jog pagalvojate apie sumą, jums atsieisančią už mano darbą. Taigi, apie kokį biudžetą tada mąstėte? Galėdavau pajusti keičiantis pokalbio energijai. Užuot pati nedrąsiai vardydama savo įkainį, staiga ėmiau leisti bandyti mane įtikinti, kad jų biudžetas yra pakankamas dirbti su manimi. Pradėjau girdėti tokius atsakymus. Turbūt negaliu tikėtis gauti daug gražos iš X dolerių. Mes tikrai negalime išleisti daugiau nei Y dolerių. Žinau, kad greičiausiai prašote daugiau nei tiek, bet tikėjusi, kad sutiksite kalbėti už Z dolerių. Kainos, kurias jie siūlydavo, būdavo 3-4 kartus didesnės, nei aš prašydavau. Geriausia tai, kad aš nesijaučiau nemaloniai, nesijaučiau ką nors klaidinanti, nesijaučiau, kad apgaudinėjau šio žmonės dėl jų pinigų. Kalbant atvirai, mane tai gerokai padrasino. Barbara Jordan teigia, jeigu žadate žaisti tinkamai, geriau žinokite visas taisyklės. Dalyvavau žaidime, padėdama laimėti visiems, išskyrus save. Matthew man parodė taisyklės, kurias pražiūrėjau.
Išmokau, kaip parduoti savo įgūdžius, vis dar jausdamasi tokia pat nuoširdi, autentiška ir naudinga, kokia buvau, prieš perskaitydama tą straipsnį. Išskyrus dabar, kai jaučiuosi taip, jog dar ir laimiu. Trumpai tariant, Matthew pardavimo sistema sudėliojo viską į vietas ir įdavė man į rankas mano svajonių verslą. Pasitikėkite procesu ir išvyskite rezultatus. Judy Robinette, knygos Kaip būti galių jungtimi, How to be a power connector, autorė. Pirmas skyrius. Kai introvertai susimauna prekyboje. Moderniame verslo pasaulyje nenaudinga būti kūrybingu, originaliu mąstytoju. Nebent tuo pat metu gali parduoti tai, ką kuri. David Ogilvy, Confessions of an Advertising Man. Alekso Merfio svajonė tuoj turėjo tapti košmaru. Gavęs finansavimą iš dviejų šeimos narių, įsikūrė videografijos studiją. Profesionalios vaizdo kameros, novatoriška programinė įranga, mikrofonai su stovais, įspūdingas eilės laukiančių talentų sąrašas, Golden Arm Media veikė viskas. Išskyrus prekybą. Viskas sukrito ant Alekso, verslo savininko ir reklaminio veido pečių. Deja, kaip ir daugybė žmonių, kurie pradeda nuo reikalo analizės ir iš jo sukuria verslą, jis neturėjo prekybininko gislelės. Tiesą pasakius, kaip introvertas, jis galima sakyti nekentė prekybos. Po vidurinės mokyklos Aleksas pradėjo mikčioti, o tai tapo priežastimi nepasitikėti savimi. Kadangi ir tai buvo drovus, natūralus jo nenoras kalbėti su nepažįstamais jis tik išaugo. Diskomforto situacijose, kai reikia bendrauti, tęsiasi visais vidurinės mokyklos ir koledžo metais. Atsukime laiką keleriais metais, kai Aleksas tik pradėjo savo videografijos verslą nuo nulio. Tai nebuvo sukurtas verslas su jau egzistuojančia klientūra. Jis neprasidėjo ir iš kito verslo, kai jau egzistuoja klientų projektų aplankas ar platus verslo ryšių ir informacijos tinklas. Aleksas turėjo pradėti kurti klientų sąrašą visiškai nuo pradžių. Taigi, trumpai tariant, iš prigimties introvertas, pradėjęs mikčioti, streso metu netgi smarkiau, nenori užmesgantis trumpus pokalbius, introvertų savybę, dėl to iškreiptai suvokianti save ir pasižymintis menku pasitikėjimu savimi, dėl to sunkiai kuriantis naujus santykius, toks žmogus įmeta save į situaciją, kai jo būvis priklauso nuo sugebėjimo parduoti neapčiuopiamas paslaugas visiškai nepažįstamiems žmonėms. Skamba kaip tragedijos receptas, ar ne? Iš ties taip ir buvo. Kai pakeldavo telefono ragelį, ar akis į akį susidurdavo su potencialiais klientais, jis nežinodavo, ką daryti, todėl šnekėdavo apie videografiją ir verslą. Jei klientai norėdavo tiesiog pasišnekučiuoti arba pasidalindavo ko nors asmenišku, Aleksas paprasčiausiai nutildavo. Atsirasdavo ilga nenatūrali pauzė, kol abi pusės bandydavo sugalvoti, kaip išsikaponoti iš tokio pokalbio lyg iš lakiojo smėlio spastų, į kuriuos kažkaip pateko. Dažnai sakome, žmonės užsima verslu su tais, kurie jiems patinka. Pats praleidęs daugybę valandų su Aleksu, žinau, kad jis yra šaunus vyrukas ir jį nesunku pamėgti. Tačiau pardavimo srityje jis patirdavo sunkumų, bandydamas įveikti barjerą, trukdžiusi užmėgsti ryšį su potencialiu klientu, sukelti pasitikėjimą tokį svarbų ir reikalingą, bandant įtikinti klientą pasinaudoti jam pritaikytą paslaugą. Šiuo atveju – videografija. Taigi prekyba vilkosi. Introvertų problema. Mes, introvertai, gyvename pasaulyje, ar bent jau vakarų kultūroje, kuris pavyzdžiui laiko ekstravertus. Dažnai lyderius, kuriais žavimės, apibūdiname kaip bendraujančius, žavinčius ir charizmatiškus. Sėkmingi žmonės atrodo ir elgiasi kaip ekstravertai. Todėl manome, kad ekstravertai yra tie, kuriais turėtume sekti ir juos lygiuotis. Tai neveikia tokiems introvertams kaip jūs ir aš. Tai prieštarauja mūsų asmenybėms, tam, kaip esame susieti ir mūsų galvosenai. Žinoma, galime apsimesti esantis ekstravertai ir išmokti kelių triukų, kaip užmaskuoti savo introversiją, bet bedienai pasibaigus negalime pabėgti nuo savo DNR. Prašyti užkietėjusio introverto tapti linksmintoju reiškia tarsi pasamdyti atlikėją,
kad šis džiaugtųsi buhalterija. Tai tiesiog ne jo prigimčiai. Karlas Jungas apibrėžė introvertus kaip susitelkusius į vidų, o ekstravertus esant susitelkus į išorę. Kitai žodžiai tariant, jis aprašė, kaip šių dviejų tipų žmonės pasisemė energijos. Introvertai būdami vieni, ekstravertai būdami su žmonėmis. Praktikoje tai reiškia, kad introvertai gali naudoti energiją megzdami ryšius minioje ir pasirodydami prieš publiką, tačiau baterija įsikrauna pirmiausia būdami vieni. Ekstravertai gali dirbti būdami izoliuoti, bet jie įsikrauna susitikdami su būriu draugų arba leisdami laiko žmonių minioje. Paimkime kaip pavyzdį mane. Galbūt ant scenos arba vėliau, kai atsakinėju klausimus ar pasilieku kūrybinėse dirbtuvėse, atrodau bendraujantis ekstravertas. Bet kai tik grįžtu namo, išjungiu savo mobilųjį telefoną ir įsijungiu televizorių. Sėdžiu savo vienas pats kelias valandas, be jokių kitokių šviesų ar triukšmo ir atsijungiu, kad įkraučiau savo bateriją. Nors man labai patinka padėti žmonėms, bendravimas mane išsekina. Palyginkite tai su kai kuriais mano ekstravertiškais kolegomis, kurie nenustyksta vietoje būdami ant scenos ir po to laukia nesulaukia, kol galės išeiti į miestą ir ten linksmindamėsi praleisti naktį. Kalbant apie Alekso situaciją, tie, kurie domėjasi introversija, išskiria, kad mes dažnai nekenčiame šnekučiavimuose ir paprastų pokalbių, o pirmenybę teikiame išties svarbiems dalykams, arba, kaip daugelis sako, prasmingiems pokalbiams. Kam rūpi, kas vakar laimėjo rungtynes, kaip priežastis, dėl kurios atėjai ir atlikti darbą? Kai kurie ekspertai viena iš signalinių introvertų savybių vardyje vidaus refleksiją. Tai reiškia, kad introvertai gerokai daugiau pagalvoja prieš ką nors sakydami. Turiu vieną konsultuojamojo ugdymo klientą, kuris dažnai taip ilgai užtrunka atsakydamas į klausimą, jog nekart turėjome pakeisti bendravimo priemonę į Skype, vien tam, kad atskirčiau, kada jis masto, o kada pokalbis nutrūko. Ekstravertai savo ruoštų dažniausiai masto garsiai. Mūsų, introvertų, nenoras pradėti paprastą pokalbį kitiems atrodo kaip nejaukumas, drovumas, abejingumas, asocialumas arba visiškas nemandagumas. Tačiau mes tokie nesame. Taip tiesiog atrodo. Vis dėlto Aleksas save įsivaizdavo ne taip. Jam atrodė, kad jis tiesiog užsiima verslu. Juk dėl to ten ir buvo. Jis nežinodavo, ką daryti, kai klientai pasakodavo apie savo vaiko rečitalį arba savaitgalio planus. Susitikime, kuriame turėtų būti kalbama apie videografiją, šių dalykų iškilimas aikštėn būdavo visiškai nelogiškas ir nenuoseklus. Atrodo, lyg Aleksas dalyvautų viename pokalbyje, o žmogus kitoje stalo pusėje visiškai kitame. Verslo susitikimas dažnai tapdavo nejaukiu šokiu abiems pusėms. Kai tik Aleksas surinkdavo visą informaciją, kurios jam reikėdavo, palikdavo potencialius klientus ir grįždavo į savo kabinetą. Ten praleisdavo valandų valandas regzdamas pasiūlymą, kuris kartais užimdavo 30 puslapių. Pabaigęs elektroniniu paštu, iškart išsiųsdavo jį potencialiems klientams. Tada laukdavo atsakymo daug dienų, savaičių ar net mėnesių, vien tam, kad išsiaiškintų juos pasirinkus ką nors kitą. Jis stebėdavo, kaip jo svajonė pamažu teka į kanalizacijos vamzdį. Tie keli klientai, kuriuos vis dėlto pritraukė, taip niekada galutinai ir neapmokėjo sąskaitų. Jo kaip startuolio lėšos sparčiai seko. Pasiskolino pinigų iš savo tėvo ir išnaudojo žmonos kreditinės kortelės limitą. Abu jam dirbo. Jei Alekso verslas sužlugtų, tai ne tik sudaužytų iš šipulius finansinius jų išteklius, bet ir atimtų pragyvenimo šaltinį. Jei niekas greitai nebūtų pasikeitę, būtų laukusi ta pati sunki realybė, su kuria susidurdavo beveik visi žlungantis verslai. Neapmokėtos sąskaitos, atleidimai iš darbų ir galiausiai paskutinį kartą uždaromos durys. Vėliau jo žmona Sara su manimi pasidalijo, kad dėl persidirbimo ir rezultatų stokos jį buvo bepradedanti palūžti emociškai. Jos žodžiai tariant, tai buvo siaubinga, tiesiog siaubinga darbo vieta. Kad Aleksas jautėsi beviltiškai, būtų pasakyta per švelniai. Žinoma, neviltis gražino į žemyn besisukančią spiralę. Kuo sunkiau klostėsi verslas, tuo nerimastingesnis Aleksas darėsi dėl kiekvieno galimo projekto. Jei kada nors pabuvojate kitoje stalo pusėje, žinote, ką reiškia bendrauti su pardavėju, nuo kurio atsiduoda neviltimi. Kai galimi klientai tai užuodžia, kartais bando pasinaudoti situaciją ir derėtis dėl mažesnės kainos ar produkto, arba abiejų.
Vis dėlto dažniausiai jie lieka neužtikrinti ir spėliojantis, ar pardavėjas sugebės suteikti siūlomą paslaugą. Ar paslaugos teikėjai trūksta pasitikėjimo savimi nes jaučiasi beviltiškai, ar dėl to, kad paliko savo komforto zoną? Jei jaučiasi beviltiškai, vadinasi, nėra labai geras pardavėjas, ar ne? Niekas nenori imtis verslo su nevykeliu. Niekam nepatinka turėti reikalų su pardavėju, kuris beveik maldauja, kad iš jo pirktų. Jeigu jis nesijaučia esantis savo komforto zonoje, vadinasi, neturi daug patirties, ar ne? Mes norime rizikuoti su tokiais žmonėmis, kurie yra įrodę savo vertę ir kurie vis dar suksis versle išaušus rydienai. Apie Aleksą sužinau iš bendro mūsų draugo, kuris neseniai buvo jį sutikęs. Mačiau, kaip Aleksas dirbo ir man padarė įspūdį jo talentas, bet nesugebėjimas prekiauti. Turiu silpnybę tokiam smulkiam verslui. Man patinka dirbti su korporacijomis, nes žinau, kad tada padedu sėkmingai įmonei tapti dar sėkmingesniai. Tik tai nepraturtino sielos taip, kaip darbas su smulkio verslo savininku. Antruoju atveju žinau, kad mano darbas gali pakeisti kito gyvenimą. Žmonės, kurie turi pakankamai įgūdžių, aistros, talento ir tikėjimo savimi, pradedami verslą man atrodo kaip herojai. Mane tiesiog žudo, kai matau, kaip žlunga tokių verslininkų svajonės. Stebėdavau, kaip atsidaro mažos šeimos verslo parduotuvėlės, o kėdės bei koridoriai tuštėja dar gerokai prieš tai, kai parduotuvių langinės galutinai užveriamos. Stebėdavau be darbo su savo įranga garažuose sėdinčius prekybininkus arba iš namų dirbančius profesionalus su tuščiais darbo kalendoriais, kol galiausiai tokie žmonės grįždavo pas ankstesnius darbdavius. Tada mastau, kiek daug streso tai turėtų kelti šeimai. Prarastos gyvenimo santaupos, laukiančios paskolų įmokos, sudaužytos svajonės, skyrybos. Tiesą pasakius, kai buvau jaunas, mačiau tai atsitinkant draugo šeimai. Jį taupydavo kiekvieną skatiką, siekdama savo svajonę sukurti restoraną. Prisimenu per didįjį atidarymą lydėjusi džiugesį ir tai, kokia šviesi atrodė ateitis. Po metų pastebėjau, kad jo tėvai nebesutarė taip gerai kaip anksčiau. Po kelių mėnesių jie uždarė restoraną ir išsiskyrė. Mano draugo tėvas persikėlė į kitą miestą ir su savo draugu galėjau pasimatyti per pusrečiau. Smulkusis verslas turi galę visiškai pakeisti tavo gyvenimą. Į gerąją arba į blogąją pusę. Nepaisant puikios produkto ar paslaugų kokybės, klientų ir pirkėjų, kurie jie džiaugiasi, ir žmonių atiduodančių širdį ir sielą savo užmačiai gyvendinti, kodėl dauguma šių pastangų sužlunga? Verslininkai atsakys, kad pagrindinė to problema yra kaip ir visų kitų žmonių atveju. Jie neturi pakankamai klientų arba jiems reikia daugiau pirkėjų. Pardavinėję savarankiškiams verslininkams ir įmonėms, konsultavęsi su jų įkūrėjais ir C lygio vadovais, pats įkūręs kelis milijoninį pelną nešančius verslus, sumanęs ir dabar nacionaliniu mastu rengiantis garsų smulkiojo verslo festivalį Small Business Festival, kurį, didžiuojasi tai sakydamas, Incorporated įvertino kaip penktąją smulkiesiams verslininkams būtina aplankyti konferenciją, pasidalinsiu tuo, ką savo širdyje galbūt jau žinote ar įtarėte. Introverto kelias į sėkmę nepanašus į ekstraverto. Mes esame skirtingi ir turėtume tai priimti. Kas nutinka be prekybos? Redas Motlis teigia, nieko neatsitinka, kol kas nors, ko nors neparduoda. Privalau nesutikti Redai. Man atsitiko daugybė dalykų būtent todėl, kad kažkas kažko nepardavė. Dėl regėjimo sutrikimo, kurį man neteisingai diagnozavo kaip disleksija, pabaigiau vidurinę mokyklą skaitydamas šeštoko greičiu. Tai ir dar breketai bei chroniški inkštirai pavertė mane į siaubingai drovų ir neužtikrintą vaikiną, nežinantį, ką nori daryti su savo gyvenimu. Tėtis man patarė baigus mokyklą nestoti į universitetą, jūs, amerikiečiai, sakytumėte koledžą, o per tuos laisvus metus verčiau susirasti darbą. Po metų tikrame pasaulyje geriau nutuokčiau, kokios karjeros noriu ir ką turėčiau studijuoti. Likus keliems mėnesiams iki vidurinės mokyklos baigimo, Melbourne, nuo namų automobiliu važiuojant apie 15 minučių, susiradau darbą savaitgaliais. Turėjau dirbti John asistentu ne visą darbo dieną. Daug vardų knygoje pakeičiau norėdamas išvengti nepatogumų. Anksčiau Džonas dirbo inžinieriumi pramonininkui Caterpillariui, bet pradėta mažinti etatus, kitaip tariant jis buvo atleistas. Vėliau tapo tikru nekilnojamojo turto agentu ir dirbo didelėje agentūroje Elders,
Pirmiausia, įmonės Kilmoro biure, po to įsteigiant filialą Kreigiberne. Aš nebuvau tas žmogus stovintis priekinėse eilėse, kad pakalbėtų su pirkėjais. Būdavau tas vyrukas užkulisiuose, kuris tvarko popierius ir kurio veidą sako, prašau, nešnekėkit su manim. Norėdavau išlikti nematomas. Vien mintis apie pardavinėjimą ir susidūrimą su pirkėjais mane gazdindavo. Neturėdamas kur dingti ir spėdamas, kad tai kurį laiką gali uždirbti man duoną, analizavau viską, ką darė Džonas. Visada patirdavau tarsi kokių verslumo blyksnių, todėl buvo šaunu stebėti, kuriantis naują biuro filialą. Stebėdavau Džoną vaikštinėjant pirmin ir atgal su nekilnojimo turto vadybininku ir darantis dėl nuomos, įrenginėjant darbo vietą ir pradedant dirbti pačiame biure. Rangovai ateidavo derėtis dėl erdvės pertvarkymo kainos. Į tai įėjo ir pertvarų statymas. Užmetęs akį į jų siūlytas kainas, Džonas nusprendė, kad gali sutaupyti pinigų atlikdamas darbą pats. Juk vis dėlto jis buvo inžinierius. Jis praleido mėnesį statydamas sienas, dažydamas, stumdydamas baldus, tvarkydamas biurą, taip norėdamas įsitikinti, kad reklaminių ženklų visuma tobula, o kiekviena detalė tvarkinga. Tiesą pasakius, Džonas dažnai ateidavo į biurą vilkėdamas kombinezoną, o ne kostiumą. Taigi galimi klientai paprastai jį klaidingai palaikydavo statybų rangovų. Kai jis prisistatydavo nekilnojamojo turto agentų, neilgai trukdavo, kol jie atsidurdavo prie durų. Tai tęsėsi kelias savaitės, kol vieną dieną Džonas įžengė į biurą ir tarė. Gerai, metas atkurti stabilų verslą. Jau ruošiausi atsakyti, kad tai nėra mano darbas, tačiau tik nenoriai įsėdau į mašiną. Mums vykstant į kaimyninį rajoną, galėjau justi viduje augant nerimą ir visą laiką galvojau, dieve mano, jis žada mane priversti kalbėti su žmonėmis. Atomazga buvo tokia. Nuvažiavome į vieną kaimyninį rajoną, pastatėme mašiną ir į pašto dėžutę sumėtėme reklaminių skrajučių. Neseniai sužinojau, kad čia, Jungtinės Amerikos valstijose, tai federalinis nusikaltimas. Mes net nepasibeldėme į nį vienas duris, ką bekalbėti apie kokį nors bandymą užmegzti pokalbį. Vis dar atsimenu, kai po 45 minučių Džonas pasakė, gerai, šiandien užteks, laikas pietauti. Vis dar būdamas vaikiško veido, nežinau beveik nieko apie verslą ir neturėjau nei žalio supratimo, kaip vyksta prekyba. Man tai palengvėjo, visa, ką mums reikėjo daryti, tai žaisti paštininkus. Akivaizdu, kad profesionalus išsilavinęs inžinierius taip pat mažai tenutokė apie prekybą. Neilgai trukus Kreigiberno biuras buvo uždarytas, o Džonas pasuko kitais keliais. Jis išėjo ieškoti kito darbo, o kaip jo daug žadantis pradžiamokslis biuro asistentas? Kas atsitiko vidurinės mokyklos mokiniui, kuris nestojo į universitetą ir neturėjo jokių kitų veiklų? Kas atsitiko su jo planais praleisti metus ieškant savęs prieš stojant į koledžą? Aš pasakysiu, kas jam nutiko. Jis liko be jokių idėjų, jokių ryšių, jokių įgūdžių ir jokių galimybių. Štai kas nutinka, kai tavo pragyvenimo šaltinis priklauso nuo ko nors kito ir ta žmogus nesugeba parduoti. Rezultatas – žmonės būna įskaudinti, o svajonės miršta. Pardavėjo mitas. Atsigrįžusi praeitį, dabar man vis dėlto lengva suprasti, kodėl Džonai nepasisekė. Jis paprasčiausiai nebuvo pardavėjas. Jis buvo tipiškas inžinierius, introvertiškas, analitiškas problemų sprendėjas. Nemokėjo nieko, kas būtų galėjo paruošti jį su namų savininkais prekiauti nekilnojimo turto paslaugomis. Polinkis išeiti susitikti su naujais žmonėmis ir kurti stabilų verslą paprasčiausiai nebuvo būdingas jo prigimčiai. Nepagalvokite, kad jis nebuvo protingas. Akivaizdu, kad buvo. Jis nebuvo tingus, tačiau užuot susikoncentravęs į prekybą, susikoncentravo į tai, ką jau puikiai sugebėjo daryti. Galėtumėte teikti, kad jis bandė sutaupyti pinigų atlikdamas darbą pats, bet iš tikrųjų jis slėpėsi nuo veiklos ar aplinkybių vertusių jaustis nepatogiai. Taigi darė tai, ką mes visi linkę daryti. Veržėsi prie to, kas jam gerai pažįstama. Maža to, introvertams mintis apie prekybą nėra tiesiog nemaloni. Ji gali būti beproto gazdinanti. Daugybė introvertų, su kuriais dirbu, gali tai suprasti. Jiems patinka veikti tai, ką geriausiai moka, o nekenčia tokios veiklos, kuri verčia jaustis nepatogiai. Tai būdinga daugumai žmonių. Taigi jie susikoncentruoja į darbą. Verslo savininkai dažnai patys užsiima verslu, nes pagrindiniai jų įgūdžiai, reikalingi funkcionuoti, yra puikus. Teisininkai įsteigia savo įmonės, nes žino įstatymus.
Elektrikai įkūrė savo pačių elektros tinklų tvarkymo bendrovės, nes jie geri elektrikai. IT profesionalai pradeda savo pačių konsultacinių paslaugų verslą, nes yra specifinės platformos ekspertai. Tačiau tai, kad kas nors jums sekasi ar netgi sekasi puikiai, dar nereiškia, jog pirkėjai savaime išsirikiuos prie jūsų durų. Net jeigu visus pinigus išleisite reklamai, paprastai tai ne pats geriausias sprendimas pardavimo problemams spręsti, vis tiek turėsite kalbėti su žmonėmis, kai jie įeis į jūsų biurą arba jums paskambins. Rinkodara gali būti įdomi sritis, bet egzistuoja atotrūkis tarp pirkėjo išmanimo, ką jūs veikiate, ir jo noro pirkti iš jūsų. Vis tiek tikslas yra parduoti. Žinoma, problema atsiranda, kai teisininkai, elektrikai ir konsultantai nėra pardavėjai. Jie yra teisininkai, elektrikai ir konsultantai. Jiems atrodo, kad prekyba užsiima pardavėjai. Šie protingi žmonės gali išmokti, kaip tvarkyti buhalteriją, visai kaip pats buhalteris, kaip pasamdyti ir išmokyti darbuotojus, visai kaip žmogiškų išteklių profesionalas, ir kaip atsakyti klientų skundus, visai kaip klientų aptarnavimo specialistas. Tačiau dėl neaiškių priežasčių tie patys talentingi verslo savininkai nemano, kad gali būti išmokyti, kaip parduoti. Parduoti visai kaip pardavėjai. Taip yra todėl, kad jie tiki, jog įstatymo ar elektros tinklų priežiūros išmanimas yra įgūdis, o sugebėjimas parduoti yra asmenybės tipas. Kad sektųsi prekyboje, turi būti charizmatiškas, turi būti bendraujantis, turi mokėti šnekučiuotis, plepėti ir linksminti, turi būti visų mėgstamas. Įgūdį parduoti arba turi, arba ne. Tai mitas, daugelio introvertų priimamas už gryną pinigą. Jie nuleidžia rankas prekyboje, dar nei nepradėjo prekiauti. Mano, kad dėl savo asmenybės nebus geri pardavėjai. Taigi, užuot mokėsi pardavinėti, jie investuoja savo laiką ir pastangas į reklamą ir tobulina pagrindinius įgūdžius, tikėdamėsi, kad šie du dalykai atotrūkį stebuklingai panaikins. Sukurk tai ir jie ateis. Galbūt veikia filmuose, bet jeigu tai jūsų verslo strategija, tada tiesiog tiksi laikas iki tol, kol paskutinį kartą pasuksite raktą biuro durų spinoje. Štai dar vienas mitas. Kokia pirmoji problema, kurią mini smulkėjai verslininkai? Jei jums pasakys, susirasti klientų. Vis dėlto tiesiogiai padirbėjęs su daugybė verslininkų ir ekspertų, rašęs įvairioms industrijoms, nuo nekilnojamojo turto iki asmeninio tobulėjimo, išsiaiškinau, kad rasti klientų nėra tikroji problema. Verslo savininkai dažnai slepia galvą smėlyje. Jie nenori susitikti su žmonėmis.